sous des mots qui n'aillent à toi. Aš esu vėliava, geltona, žalia ir raudona. Aš esu vėliava.
Šiandien susirinkome Raseinių miesto Žemaičių aikštėje išreikšti palaikymą Ukrainos žmonėms, kovojantiems už savo valstybės suverenitetą, nepriklausomybę ir teritorijos vientisumą. Išreikšti paramą Ukrainai prieš Rusijos agresiją. Kviečiu Lietuvos Šaulių sąjungos Vytauto didžiojo antrosios rinktinės 207-osios kuopos šaulius pakelti Ukrainos vėliavą skambant Ukrainos valstybės himnui. Žodį kviečiu Raseinių rajono savivaldybės merą Andrių Baltronį. Gerbiamieji šios akcijos, šio įvykio liudininkai ir dalyviai. Kuomet organizavome
kuomet kvietėme, kuomet dėliojame šios dienos scenarijų, tikrai netikėjome ir nežinojome, kad Putinas jau šį rytą pradės perbraižyti Europos žemėlapį savo karinę agresiją, įsiverždamas į Ukrainos teritoriją. Jeigu 2014 metais Putinas bandė įsiginti, kad neva ne jo rankomis, ne jo iniciatyva buvo sukelti neramumai Ukrainoje, tai šiandien nusimetė savo apgaulės kaukę, visam pasauliu pasakė, jog aš einu į Ukrainą, okupuoju ir užiminėju. Rytas, kuomet kitomis spalvomis mes žvelgėme į savo kaimynus, sąjungininkus, esančius Europoje ir už Atlanto. Manau, jog Ukraina nėra viena. Ukraina yra su mumis ir mes su ja. Be abejo, kad Ukrainai rytas skausmingas ir nežinia, kiek gali tęstis. Nežinia, kiek gali tęstis Rusijos planai ir Pabaltijo valstybių atžvilgių ir visos Europos. Tačiau nepamirškime, jog Lietuva kaip niekad stipri, turėdami savo sąjungininkus, savo bendražygius ir savo draugus. Tačiau šiandien plevėsuojant Ukrainos vėliavai, mes reiškime palaikymą, didelį ryštą, kad jie gali atsilaikyti su visų mūsų pagalba. Aš be galo dėkoju visiems mums, jums, susirinkusiems čia į Žemaičio aikštę, į simbolinę, istorinę mūsų miesto aikštę, siunčiant labai rimtą ir aišku palaikymo signalą Ukrainai. Raseinių rajono savivaldybė bendarbiauja ir turi bendrystės sąjungą su viena iš savivaldybių Ukrainoje. Tad šis momentas, ši akcija tikrai bus perduota jiems kaip pavyzdys, kaip įrodymas, kaip laisvės nešimas ir palaikymas Ukrainos. Tad būkime stiprūs, būkime vieningi. Ir aš net nebejoju, kad agresija, kuri buvo sustabdyta jau N kartų, tikiuosi, bus sustabdyta ir dabar. 1991 metų sausio įvykių metu vienas iš aukšto rango politikų buvo pasakęs: mums reikia ne aukų, o liudininkų. Mes esam šiandien dienos liudininkai, mes esam šio laikotarpio liudininkai apie tai, kas vyksta Ukrainoje, apie tai, kas vyksta Europoje. Aš net nebejoju, kad bus duotas rimtas atkirtis agresijai ir okupacijai. Išlikime vieningi, stiprūs ir dirbantys vardan Lietuvos, vardan Europos ir vardan pasaulio. Keletą žodžių tarti kviečiu rajono literatą, Sąjūdžio Raseinių skyriaus iniciatyvinės grupės narį Praną Laurinavičių. Mėlyi, šiandien po 5, kaip visada, mano kasdieniniai darbotvarkiai prie 6 išklausau kasdieninį Dievo žodį per Marijos radiją. Išklausiu šitą žodį, toliau prasidėjo gana liūdnos žinios. Tai šiandieną mums yra visiems čia palaikantiems juoda, ne tik Ukrainai, bet ir mums istorinė tokia juoda diena. Tikiuosi, kad mūsų Lietuvos Marijos žemė nepasieks karo baisumai. 75 metai Europoj buvo laisvė, atsipalaidavom nuo karų, bet dėje pasirodo, kad per šito 75 metus mes išauginom dar vieną monstrą, subrandinom naują Hitlerį, naują Staliną, kuris
nereaguoja į pasaulio stipriųjų ir kitų, ir jokias Taigi, labai džiaugiuosi, mėlyjei, jūsų visų šiandien čia susirinkusių, ypatingai jaunimo, kaip liūdininkais, kaip meras sakė, vienintelis mano noras turbūt ir kitų būtų, nesusiskaldykim, būkim vieningi. Kadangi būna tokie perversmai, pertvarkos, aš pasiprimenu iš po sąjūdžio laikų, kada vyko Maskvos pučas, iš po Maskvos pučio toj, kai kas pajuto ir išsitraukė raudonas vėliavas. Būkim vieningi, palaikant Ukrainą, bet būkim vieningi ir tarp savęs, tarp savų, neieškokim kaltų, kažką tai nesiskaldykim. Deja, pasaulis toks yra, kad pasaulį neišradom skiepų nuo karo ir gopšolių. Tai labai gaila. Linkiu jums stiprybės ir valės palaikant Ukrainą ir tarp savų. Ačiū. Taigi, išreikšdami solidarumą, draugystę, palaikymą ir vienybę kartu su mūsų draugais, bičiuliais, Ukrainos tauta, kartu visi vieningai gėduokime ir Lietuvos valstybinį himną. Švesdami ir brangindami savo laisvę, esame kartu su Ukraina ir jos žmonėmis, siekiančiais išsaugoti savo tėvynės ir valstybės suverenitetą, laisvę, nepriklausomybę bei teritorinį vientisumą. Visada juos palaikėme ir palaikysime. Ačiū, brangus rasiniškiai, kad atėjote, išreikšdami savo supratimą, solidarumą ir draugystę su Ukrainos tauta. Raudoni vakarai, gerai buvo gėsia.